Tęsame laidą Nauja diena su apžvalgininku Aidu Puklevičiumi, kalbamės apie šios dienos Seimo darbotvarkę ir kitus aktualius politinės darbotvarkės klausimus apskritai, Aidai, kalbant apie užsienio reikalus. Taivanio klausimas, esama na, įvairių interpretacijų, kodėl Taivanis tapo toks svarbus. Mano klausimas būtų, kuo jis išsiskiria šitame kontekste, kad į Lietuvos darbotvarkę na, įsiveržė pilnų pajėgumų savo laiku. Keli ko gero aspektai. Pirmas dalykas, kad Taivanis yra tikrai svarbus ne tik Lietuvos dienotvarkėje, o dėl jo yra vis labiau abiejų Amerikos politinių partijų konsensusas, kad Taivanis yra be galo svarbus faktorius artėjančioje Jungtinių Amerikos valstijų konfrontacijoje su Kinija, kokia į formą bevyktų. Ar ta pačia kaip dabar vadinama tokio naujojo šaltojo karo, ar šiek tiek karštesnės taikos forma, bet Taivanis bus svarbus faktorius, tą patį pradeda galvoti po truputį ir kitos ES šalis, ir mes tikrai nebelabai esam vieniši, nes Čekijos užsienio reikalams dabar vadovauja žmogus, kuris anksčiau dirbdamas kartu Piratų partijoje ir Prahos merijoje pagarsėjo savo pareiškimas kaip Taivanio, o mūsų atveju tai tiesiog buvo kaip vienas iš nedaugelio atvejų, kai žengė gana drąsų ir galbūt ne iki galo apskaičiuotas dėl visų įmanomų pasiekmių žingsnį. Mes dabar bandome suprasti, kaip turėtų veikti užsienio politikos koordinacija prieš tokius žingsnius žengiant, kokias pasiekmes reikia numatyti ir kaip apsidrausti, kad išsaugoti ir tą pačią drąsą ir konceptualumą politikos, tačiau su minimalizuoti, neutralizuoti galimas neigiamas pasiekmes. Kodėl mes tapom pirmi? Mes tapom, šiaip buvo ne tik tai valdančiųjų programose buvo įrašytas klausimas dėl Taivanio ar Taivano, bet ir 2020-ųjų kreipimasis, kurį pasirašė 200 žmonių, įskaitant Mindaugą Puidoką, įskaitant kitus dabar kritikuojančius idėją. Pasirašiau. Žodžiu, ta sena tema jau seniai buvo aktualizavusi. Galbūt buvo tarp kai kurių žmonių ir politikos sluoksniuose nusivylimas Kinija, daug pažadėta, nieko nepadaryta absoliučiai, nei investicijų prasme, nei kitais atvejais, nei atveriant galų galę savo rinką. Ir manimas, kad o kam tokiu atveju mums ten bandyti tęsti žaliu tą žaidimą flirtą ir guosti savo mintimis apie neišmatuojamas rinkas, kurias mes taiga paleisime fontanus savo prekių. Vienas dalykas, antras dalykas, Taivanas irgi, kad mano nuomonė gana aktyviai dirba, ieškodamas būdų, kaip priminti apie save ir kaip ieškoti draugų tame pasaulyje, kad kai kurias šalis jis praradinėjo, tokias kaip Nikaragva ir panašiai, kurios anksčiau buvo jį pripažinusios, dabar pasirinko Kiniją, o kai kurias nauja šalis įgyja ir tikėtina, kad įgys jų daugiau šitom šalim stojant į daugiau mažiau vieningą demokratinių valstybių frontą. Kalbant apie galimas interpretacijas, na, apie konkrečius kelius, kaip tai atsitiko, ar kaltas Adomėnas? Tikrai negali būti taip ir nemanau, kad apskritai mūsų užsienio politikoje kas nors būtų nutikę, kad dėl vieno žmogaus. Paskutinį kartą, kai aš galiu prisiminti tokį atvejį, kad tikrai dėl vieno žmogaus buvo irgi lepsusas, kuris buvo tiesa po to nugesintas ir spręstas, tai buvo tas garsusis mūsų kontinentinio šelfo perdavimas perdamas Latviją, kuris įvyko po vienos medžioklės ir vienos pirtelės, kuriame Guntis Ulmanis kartu su Algirdu Brazausku tą dalyką nusprendė. Daugiau, tikrai daugiau vis tiek tai tie dalykai būna kaip kolektyvinio darbo produktas. Bet Taivanas čia turbūt padarė savo lobistinį darbą tam tikrą prasme. Tai man tas Adomėnas seniai domėjosi Taivano ir čia jokia naujiena, galų galia, kai jis dar net nebuvo užsienio reikalų ministras, pavaduotojas, atsiprašau, tekė yra išnekinti ir apie apskritai apie Kinijos kultūrinį, civilizacinį vaidmenį ir panašius dalykus. Žodžiu, ir anksčiau aktyviai reiškėsi šitą temą ir čia niekam neturėjo būti kažkokia jokia naujiena. O kaip jau programuose tikrai buvo įsirašęs ne tik viena partija, negi tos partijos, kurios ir nepateko į Seimą, pavyzdžiui, nacionalinis susivienimas, jie taip pat buvo savo programą įsirašęs. Pripažinti Taivanio nepriklausomybę. Čia aišku su sąlyga, kad pats Taivanis ją paskelbtų. O dabar prasiblaškykim, pasižiūrėkim, kas šiandien Seime vyko tarp Dainiaus Gaižausko, Lietuvos valstiečių ir Žaliųjų sąjungos atstovo, bei premjerės Ingridos Šimonytės. Jų apsikeitimas žodžiais jūsų dėmesio dabar ir netrukus jį aptarsim studijoje. Aš tada tik tai dėl darbotvarkės. Žiūrėkit, kolegos, išgirdau labai svarbius argumentus, kodėl teikiami pateikimai šiandien dienos pratesimų sesijoje. Premjerė pasakė, kad greičiausiai ruošiamasi karantinui, taip? Žmonės nuolat klausia, ar tikrai bus karantinas.
Premjerė atsistojo ir tai pakartojau. Tada reikia tada ir informuoti visuomenę, arba jūs tada pasiprašykit šiandien dienos pasisakymams laiko ir pristatykit, ką jūs planuojat. Ar galvojat, kad nepratesim nepaprastosios, nemusikuokit, aš jums taip, į jūs kreipiuosi, gerbiamą premjerą, žiūrėkit į mane. Tiesmė tokia, jeigu teisingai prisikalbėjau, taba taip į jūs ir kreipsiuosi. Jeigu jūs nesiruošiat karantino, ko gero karantinas antrinis variantas, jeigu nepavyks nepaprastosios padėties įvesti, ir mero tiesioginių rinkimų nebus. Teisingai? Tai paaiškinkit arba stokit į tribūną, nes esat vykdomosios valdžios atstovė, tai prašom atsiskaityti Seimui. Ačiū. Įjungta. Čia kaip LRT laidojus pastatė. Gerbiamas kolega, klausau. Aš esu vykdomosios valdžios atstovė, bet aš nesu mergaitė pagal iškvietimą. Tai tą norėčiau užkvietimą. Aš taip ir nesikreipiau, aš kreipiausi, kaip ar nuo šiol reikės jūs taip kreiptis? Toliau. Galiu atsakyti? Prašau. Tai ačiū. Nepaprastosios padėties tęsti, kaip žinia, vyriausybė nesiūlo. Vyriausybė nesiūlo. Man yra dar klausimų dėl vyriausybės. Toliau tiesiu. Karantinas bus paskelbtas, jeigu reanimacijų užimtumas artės prie tos ribos, už kurios mes galėsime teikti tik ekstrinę pagalbą. Šitas skaičius yra paskelbtas rudenį, tai yra 240 reanimacijų. Šiuo metu yra užimta 90 reanimacijos lovų šiandien. Bet aš dėti jums galvos savo nukirsti, nors jūs tą turbūt profesionaliai galėtumėt padaryti, kad tai neatsitiks per artimiausią mėnesį, negaliu. Todėl turiu būti apsirūpinusi tais įrankiais, kurių gali reikėti vyriausybė, jeigu tektų šitą sprendimą priimti. Paprasta. Ačiū. Tęsame pokalbį studijoje, bendraujame su apžvalgininku Aidu Puklevičiumi. Aidai, gal įspūdžio paprašysiu, kaip jums šitas performansas? Man šiek tiek priminė sceną, kur buvo 19 amžiaus Anglijos parlamente, kur opozicijos lyderis apkaltina premjerą Izraelį, sako, kad jūs arba baigsite gyvenimą kartuvėse, arba nuo kokios nors venerinės lygos. Ir Izraelis atsakė, taip klausys nuo to, ar aš priimsiu jūsų pažiūros, ar jūsų meilužį. Tai toks apskaitimas nuomonėmis šiek tiek grakštesnis, negu prie kurio mes paprastai esame įpratę mūsų parlamente. Tai premjeras atsakymai buvo. Aš tiesą sakant, nelabai įsivaizduoju, ką po to reikia atsakyti, kai iš tas pareikalavimą žiūrėk į mane, žiūrėk į mane. Tos scenos galbūt tinka daugiau B kategorijos kriminaliniams serialams ir toks diskursas. Ir parlamente nelabai norisi jo tikėtis, bet akivaizdu, kad tai išprovokuoja frazę apie profesionalų galvos nupjovimą. Tas nepaprastosios padėties paskelbimas, tiesioginiai merų rinkimai, nes čia kalba taip, taip, apie tai. Taip, taip, taip. Ir karantinas, kiek tai yra susiję dalykai? Tai, bet tai nepaprastos. Ar čia kalbam ir apie turinį, ir apie problemą realią, ar čia kalbam šito vietoj tik apie štai tokį apsižodžiavimą? Aš suprantu nepaprastosios padėties skelbimą ir jos sąsąją su tiesioginiais merų rinkimais, bet dėl to karantino nebuvo. Jis tada ir nebuvo nepaprastoji padėtis įvesta, kaip anksčiau buvo skelbiamas. Tai šitų dalykų nesėčiau, man daugiau įdomu, kaip pasiseks kitiems dienotvarkės klausimams, ypač tam amžinajam klausimui dėl nelietuviškų raidžių naudojimo mūsų kalboje. Bet lotyniško, kuris velkasi jau nežinau tiek metų ir man kartais atrodo, jau sudarydavo įspūdis, kad praeis 200 metų lietuviai bus sėkmingai kolonizavę kokią nors, nežinau, mažą miestelį Jupiterio palidovę, kurį pavadins naujasis Vilnius. Ir ten vis tiek dar bus draudžiama X, Y ir 2GBV. Ir dar vyks ginčiai. Tai aš labai tikiuosi, kad pavyks, nes man atrodo, kad jeigu balansas dabar yra Seime toks, kad gali šitas įstatymas gal galia praeiti ir gal galės žmonės, kurie nori naudoti savo pavardėse tas raides, kurias nori naudoti, galės jas naudoti. Kuo tas klausimas aktualus ir kodėl jis jautrus? Jau eilę metų. Jis tikrai jautrus. Ten yra ir kitų klausimų, kurie susiję su tuo, kad vilkinama buvo nuosavybės žemės gražinimas būtent Vilniaus rajone gyvenantiems žmonėms. Ir kiti dalykai, kurie leisdavo Tomaševskio partijai rasti argumentų ir aiškinti, žiūrėkit, kaip jūs diskriminuoja. Ir kol mes nesustvarkome savo pačių namų darbų ir kur mes negalime pasakyti, kad mes laikome, kad jūs esate tokie patys pilnaverčiai, pilnateisiai Lietuvos Respublikos piliečiai, kaip ir visi kiti. Ir jeigu jūs norite dvigubos vaiką, jeigu jūs norite X, prašom, turėkite ją ir visą kitą. Ir jūsų nuosavybės restitucija bus sprendžiama tais pačiais tempais ir tuo pačiu greičiu, kaip ir Šilalės rajone. Tai tol mes
tol mes negalime konkuruoti su šita partija, šitame regione idėjomis ar dar kas, nes tiesiog elgiamės nesąžiningai žmonių atžvilgių. Apie tą konkurenciją savivaldoj, grįžtant prie tiesioginių merų rinkimų, aš kaip suprantu, Dainiaus Gaižausko mintis yra ta, ir opozicijos iš dalies palaikoma mintis yra ta, kad valdančioji dauguma bandys sutrukdyti tiesioginių merų rinkimų išlikimui. Šiaulių miesto meras irgi dėl to skundėsi, kadaise. Ar gali tai būti? Ne, bet kad yra jau seniai konsensus tarsi priimtas visų, pradant nuo politikos praktikų ir baigiant politikos teoretikais, kad žmonės nori tiesioginių merų rinkimų. Tai vienintelis dalykas, ką reikia iki galo išsiaiškinti, vis dėlto, kas meras yra. Ar meras yra vyriausias miesto vykdančiosios valdžios atstovas, ar tuo pačiu jis pusę užpakalio sėdi ant vykdomosios valdžios, o pusę užpakalio ant atstovaujamosios, tai yra miesto tarybos ir jai vadovauja. Žodžiu, išsiaiškinti šitą dalyką, kad būtų aišku, kas yra kas kaip, ir kaip sąveikauja tos dvi grandis savivaldos lygmenyje. Tik šitą dalyką reikia išsiaiškinti, o kad... kad tiesioginiai rinkimai kuo arčiau rinkėjo, tuo geriau. Seniūnaičius lygiai taip pat galima spręsti irgi tiesioginiais. Žmonės visi juos pažįsta ir gali išsirinkti. Seniūnus taip pat galima neskirti, o rinktis. Nu, meras tai savaime suprantama. O kuo tai keičia santykis savivaldos ir centrinės valdžios? Tendencija vis tik yra tokia, ir ne tik Lietuvoje, bet ir, aišku, šitą tendenciją šiek tiek sumaišė pandemijos ir iššūkiai, kurie buvo nacionalinėme lygmenio nesavivaldos, tačiau tendencija visur yra ta vienumoji subsidiarumą, kad jeigu klausimas gali būti išsprendžiamas vietoje, jo nereikia spręsti Vilniuje. Tai ir kuo daugiau tokių klausimų bus sprendžiama vietoje, tuo geriau bus mums visiems. Tai tas, ta tendencija, manau, ne tik kai mes eina visą Europos Sąjungą ir turėtų ir ateityje. Ar tikėtina, kad kas nors gali sutrukdyti šito klausimo išsprendimui, turiuomenyje nepaprastąją padėtį pasienyje, ar sąmoninga valia egzistuos vis dėlto iš valdančiųjų, iš kitų politinių jėgų, tam, kad tas klausimas kažkaip išsispręstų. Aš tai vienintelis, kokį žiūriu, tai galiu žiūrėti nuo objektyvius kažkokius dalykus, nepriklausančius nuo jų valios, kurie gali atitraukti dėmesį, permaišyti prioritetus, sutrukdyti procedūrams. Nu, tai vėlgi, čia tos pačius dalykus, kuriuos paminėjo ir premjerė. Jeigu teismas taiga pasirodės, kad omikronas vis dėlto guldo daug žmonių į reanimacinius, aš tikiuosi, kad to tikrai nebus, nes tą jau ir pačios pirmosios studijos demonstruoja. Jeigu staiga atsiranda vėl kažkokios naujos įtampos mūsų pasienyje, nors vėlgi dabar paskutiniai meteorologų pranešimai yra praneša apie tai, kad nebuvo rimto įšalo Ukrainoje, tankai Rusijos gali tiesiog elementariai klimti ir strikti, ir dėl to polimas tikrai artimiausiu metu jo neveiks. Tai aš sakau, atmetus visus šitos faktorius, galų netgi tokio meteoritas trinktelės, kėsime, ar dar ko nors, ir tokie dalykai gali sutrukdyti. Bet sakau, šiaip tai nusiteikime, ar dar ko nors nei matau intereso, nei noro kažkam trukdyti, nes nu, tikrai nėra intereso. Ir paskutinis dalykas, ką tik pasirodęs Vytauto Mitalo, Laisvės partijos atstovo, Laisvės frakcijos seniūno pasiūlymas dėl kitos problemos sprendimo, tai yra konfliktų su Kinija sprendimo. Jisai siūlo padaryti pertrauką ir Lietuvos politikams suformuoti naują susitarimą dėl užsienio politikos, kalbant ir apie užsienio reikalų ministerijos ir prezidentūros santykius. Kiek dalykas, ta rekomendacija yra gera? Tai buvo ir anksčiau, kad buvo toks dalykas kaip užsienio politikos koordinacinė taryba. Buvo toksai dalykas ir jis veikdavo, jis funkcionuodavo. Jo, kai yra nustatyti mechanizmai, kaip yra tas, mes kaisime, Britai turi tokį vadinamąjį kobrą, tai Committee Office of Managers, kur susirinka tiesiog žmonės, kurie žino, kad jeigu kas nutinka, mes einame sėdėti ir tartis ir mes šitą situaciją sprendžiame. Tai lygiai pat ir mūsuose turėtų būti kažkokie mechanizmai, kurie nu, iš karto tarsi automatizuoti, kad kiekvienas nutikus krizė jau žino, ką turi daryti, o nenutikus krizė žino, kaip reikia ją įruoštis. Ir gal galia tas keitimasis informacija, nuolatinis žinojimas, kad ką vieni ruošiasi daryti, ką kiti ruošiasi daryti, kokios yra rytojaus problemas, kokios porytojaus darbos, tai tiesiog padeda būti jaustis visiems, kad jie yra tame pačiame puslapyje ir žino, ką galvoja jų partneriai. Tai puikus pasiūlymas padaryti šiek tiek pauzelę ir sustvarkyti procedūras ir sustvarkyti mechanizmus protokolus. Ir gal sulaukti Europos Sąjungos reakcijos? Nu, Europos Sąjungos, tai jeigu Paryžius tesės savo žodį, nes jis nori labai pagreitinti tą
ES atsako mechanizmo įgyvendinimą, kuriam buvo šiaip numatyta metai, galbūt pusantrų metų, kol viskas bus suderinta, tai bus labai gerai, bet žinant, kad vis tiek dalyvauja 27 šalis, plus dalyvauja dar Europos komisija, plus dar Europos parlamentas norėjo savo vaidinti, žodžiu, turime 30 veikėjų, nu visuomet ilgai tai užtrunka, ypač žinant, kad Vengrijos požiūris į Kiniją nuo mūsų yra kaip diena ir naktis. Kągi, ačiū labai už pokalbį, laidą Nauja diena, pratęsime visiškai netrukus ir kalbėsime su Tėvynės sąjungos Lietuvos krikščionių demokratų atstovu Andriumi Vyšniausku, su juo aptarsime Užsienio reikalų komiteto pirmininko, naujo pirmininko, skirimo klausimą, likite įsijungę Lietuvos ryto televiziją.